Prieš burtų ceremoniją į Lietuvą atvykęs FIBA Europe generalinis sekretorius Naras Zanulinas apžiūrėjo laikinojoje sostinėje statomą Žalgirio areną. Tarptautinės organizacijos vadovui, Lietuvos krepšinio federacijos atstovams ir Kauno merui Andriui Kupčinskui buvo parodyti nuveikti darbai. Arenoje jau montuojami laikikliai kėdėms, kurios jau pasiekė Lietuvą. Pagal pradinius planus daugiausiai žiūrovų mūsų šalyje talpinanti arena jau turėjo būti baigta, tačiau statybų finišas nukeltas į gegužės pirmąją. There certainly is a big difference. I'm perfectly confident that it will be completely finished by the due date. Vaizdas visiškai kitoks nei per ankstesnį vizitą, todėl esu įsitikinęs, kad viskas bus gerai ir statybos bus baigtos gegužę kaip ir planuota. Jaučiuosi gerai ir laukiu arenos atidarimo. Statant tokio dydžio pastatą, visko gali atsitikti. Įtakos turi ir oro sąlygos ir taip toliau. Juk vėlavo ir įranga. Tokie trukdžiai yra viena iš sudedamųjų tokių statybų dalių. Ar gegužę vykstantis Lietuvos krepšinio lygos finalai jau bus žaidžiami naujoje arenoje, delegacijos nariai dar negalėjo atsakyti. Aš manau, ne pagrindinis dalykas, kur vyks finalai, bet vienai per kitai renginiai gegužės mėnesį jau turi vykti. Eurobasket 2011 ir FIBA Europe atstovai šią savaitę aplankys ir kitus Europos čempionatą rengsiančius miestus. Marius Zaremba, Sport 1 žinios plus Kaunas.